Na ir štai, bobų vasara baigėsi. Dabar visas dangus apsitraukęs debesim, bet tolumoj matosi mažiau tų debesėlių ir gal net vietomis giedra. Ir kaip tik aš ten važiuosiu, link piečiausio taško, man iki jo 2 valandos. Naftos platforma, kažkaip garsų jinai neskleidžia, nežinau ar dirba, ar nedirba, ar turi jinai taip tyliai dirbti. Tai pasižiūrėjau orus, šiandien nelis, bet principe visą dieną taip debesėliai, bet šilto. Nėra taip, kad drebėčiau, tai tas gerai, o rytoj poryt jau regionuose plius minus visur lis. Vėl į tradicinį orą, nors prie Oslo kažkas aplink Oslo gali ir pagerėti orai. Tai nu, bus kaip bus, bet kokio atveju, bet kokio oro aš minu, neturiu savo prabangos stoviniuoti. Pakuojamas palapinę. Nu dabar tai jau tikras ruduo, vėjukas, tikras helovynas. Pasiskyniau slyvų nuo pakelės medžio. Įdomu, kaip suveiks su mano pusrytiniu tunu. Ai, bet man dzin. Norisi vaisio. Gerai, be krimelaičių. Slyvykas. Rudenėlis. Pakeičiau truputį savo maršrutą, varau į Balį. Bus šilčiau. Jau kiek galima tam šalti minti. O ten, va, koks 25. Šiltas lietutis, Indijos vandenynas, gyvenk ir žvenk, pigu. Jo, reikės pagalvoti, o, net taip ir toli, rodo 1 kilometrą. Į Balį, draugai, į Balį. Tik už kilometro. O, Balyje ir kivių yra, varomi kivi. Ponai ir ponios, piečiausias Norvegijos taškas. Mėnesių ir 16 dienų nuo šiauriausio Norvegijos taško Nordkapo pasiekiau Lindesnes
štai šį. Vieną patį seniausią Norvegijos švyturį, kuriam yra 250 metų. Turim lietuvių. Lipam biškį aukščiau, ne? Man buvo mintis pakelti droną, bet vienareikšmiškai tai būtų paskutinis pakelimas dronų. Sukasi. Close the door. Nebijau atidaryti. Pusės, tai čia dar nieko. Nu ką, einam į beprotybę, ane? Bandom apsukt ratuką. Šiaurės jūra. Štai čia. Nuo Arkties vandenyną atlėkiau iki Šiaurės jūros. Čia siekia gal, nežinau, realu, 40 metrų per sekundę. Nes praktiškai vos pastovi ant kojų. Tik pasislėpti.
nežinau, ar girdėjot, manau, vėšė siekia koks 40 metrų per sekundę. Žiaurus, ta prasme, viską neša, aš vos ant kojų stoviu. Čia matau, yra tokie kaip bunkeriukai. Čia turbūt nuo karo lygia. Einam apžiūrėti. Nieko nesimato. Buvau. Nebuvau. Buvau. Būsiu. Nebuvau. Buvau. Būsiu. Gal būsiu. Būsiu. Nemanau. Manau būsiu. Nebūsiu. Kitą kartą. Ne. Galbūt. Tai kaip pagal aprašymą suprantu, senasis ir tas pirmasis švyturys buvo šitas, o ant jo viršaus buvo medinė konstrukcija ir buvo, žinoma, kurenamas tik tais anglimi. Po to tik šitą pastatė 1915 metų išgraviruota. Ir rašė, kad buvo išties sudėtinga dėl tokių oro sąlygų atšiaurių pastovį palaikyti stabilią liepsną šviesą. Žinoma, viskas buvo uždara. Bet, jo, įspūdinga vieta. Ypač man atvažiavus nuo šiauriausio Europos taško, tai čia toksai, wow. Va, kaip atrodė. Tai va, čia nais tik šitas įlikės. Viršus konstrukcija, kurie buvo medinė. Čia išeidavo dūnai. Ir pradžiai, kai dėliausi maršrutą, man net nebuvo planas aplankyti šio taško, piečiausio taško. Bet vienas sekėjas man parašė, keli tiksliau sekėjai, kad reikėtų man čia nais užvažiuoti. Plius pasižiūrėjau savo maršrutą, tai čia viskas labai šalia, prie pat, tai pagalvojau, why not? Tikrai įspūdinga vieta, tokia, turi savo galę, ta prasme, kaip ir North Capas turi savo kažkokią, nežinau, aurą, ta vietovė, taip ir čia. Ir nuo čia būtent, iki North Capo rašo yra 2514 kilometrų. Na, bet čia nais tiesiausias kelias. Aš kai visur prisigzagavau, viską aplankiau, tai man gavosi 4700. Ką, mes judėti. Miestą ir pasižiūrėjau laikrodį, kad jau reikia stoti, jeigu nenori vlogui kelt pirmą nakties. Tai pasižiūrėjau Google Maps'use, porą vietelių, važiuoju patikrinti. Štai apie ką aš nekėjau. Nice. Viskas yra, ko reikia. Einasa. Šiukšliadėžės. Tūlika yra. Eik tu savo, geras. Tai va, manau, ten žemynę važiuosiu. O čia pasistatysiu palapinę. Superinė vieta šiaip tikrai, bet aš ją atvažiuosiu už kokių poros valandų, nes paguglinau, čia yra gal už kilometrą kiek kavinukė. Dirba iki 11, tai aš ją sumontuosiu video ir pasikrausiu daug savo elektronikos, nes jau daug kas baigia išsikrauti.
O tada savo ramiai vakarėjau bus tikrai tamsu. Važiuosiu ten į tą paplūdimį ir tada pasistatysiu palapinę, nes tai toks ir buvo planas, kad kažkur šalia ir pernakot, bet kažkur šalia ir turėti elektros. Tai va kartais iš tokių situacijų reikia suktis. Nors neplanavau per Mandal važiuoti, bet pasižiūrėjau truputį optimalesnis man maršrutas. Ir rytoj po 2-3 valandų važiavimo pasieksiu Kristiansandą ir toliau link Larviko. Tai pasibaigiau su montavimu viską, jau 9 vakaro pas mane, tai Lietuvoje 10, pats tas sikelų vlogą. O Kristiansande, ką nepaminėjau, tai vienas iš mano followerių, Justas, dirba XXL'e ir yra dviračių meistras. Tai sako, jeigu nori, gali užsukti ir kažką susiremontuoti. Ta prasme, tiksliau, jisai padės man susiremontuoti. Sako, atliksiu tau visą servisą, ko tau reikia. Ir sakau, būtų fainiai ratą išsitiesinti. Tai rytoj vakare, ne vakare, ką čia sakau. Jau biškį iškritęs. Rytoj anksti te keliuosi, varau į Kristiansandą, pas jį, išsitiesinam ratą, kad būtų perfect, ir tada judu toliau link Larviko. O dabar jau man pas mane viskas čia pakankamai užsikrovė. Galim judėti link tos gražios vietos miegojimo, bet jau dabar visiška tamsa, tai teks važiuoti su šviesa ant galvos. Tuoj prasidės kalėdinės dekoracijos. Dulkena. Ne pats sausiausias oras. Bet nieko, tuoj palapinė. Lysiu. Gerai. Dadam, guolis paruoštas. Dviratis ilsisi. Viskas, čia mes laiptukai ir ten jau vanduo. Tai ką, lendu į palapinę. Vlogas sumontuotas, tai jau palapiniai to daryti nebereikės. Tiesą sakant, nečekinau, koksai čia nais ryšys. Nes kartais atrodo, vlogas sumontuoja greitai, bet kelimas trunka žiauriai ilgai, nes tiesiog būna prastas ryšys. Tai va, tokie niuansai. Bet jau norisi truputį poilsio, jaučia organizmas, kad senai turėjo laisvadienį. Nu, aišku, va, buvo tokių keletą dienų, kai pas Donatą važiavau, tarkim, ten buvo 13 km. Po to, kai kopiau į trolio lėžuvį, ten buvo 6 km tik važiavimo per tą dieną, bet per to 6 km sukilau 600 metrų. Tai kažkaip nurašyti, kaip poilsio diena, tai nesinorėjo. Tai tokių va, buvo tokių kaip ir trumpų dienų, kaip ir nebuvo, bet kad taip visiškai laisvadienio jau ilgą laiką nebuvo, tai jau kūnas prašosi. Na, bet jau greitai. Tai ką, bičiuliai, iki rytojaus.